Tai pirmoji šio vakaro viešnia originali 5 vaikų mama. Amerikos lietuvė Foreli sugeba ne tik su meile auginti savo atžalas, bet ir atrasti jų talentus. Kiekvienas vaikas yra unikalus, tik jam reikia suteikti laisvę, sako Foreli, kilusi iš Vilniaus ir vėl ieškanti kelių įsikurti gimtinėje. Būčiau pagimdžiusi net 30 vaikų, juokėsi moteris, į tėvynę šį kartą atvežusi paauglę dukrą Akianę. Tuo tarpu Akianė jau išgarsėjo talentais ir požiūriais. Pasaulio pabaigos nebus, tvirtina ir motina, ir dukra. Tačiau kokias vizijas mato Akianė ir ką ji kalba apie gyvenimą? Žmonės tiki stebuklais. Tiesa, ne visi apie tai garsiai kalba, tačiau širdyje viliasi beveik kiekvienas. Foreli Kramarik sako žinanti, jog stebuklai egzistuoja greta ir jais verta tikėti. Tiesa, taip moteris ėmė manyti lemtingai susikloščius likimui. O jis Foreli pateikė ne vieną staigmeną, bet viskas prasidėjo nuo labai graudaus fakto. Man labai pavyko, kad aš ėjau per gatvę ir sunkvežimis mane pertrenkė. Na ir aš buvau suparalyžiuota ir nuo to ir prasidėjo ir fizinės negalios, bet aš labai greitai pasveikiau, per 2 metus aš jau buvau sveika, bet visokios priežastys, kad man reikėjo truputį ramybės ir aš labai savarankiškai mokiausi. Išmokiau 2 kalbas, anglų ir vokiečių. Išmokau viską, ką man reikėjo iš psichologijos, iš pedagogikos ir jau man išdavė mokslo akademija pažymėjimą, kad galiu dirbti mokyti 17 metų. Foreli tėvas žinomas režisierius Vladislovas Blinstrubas tuomet įkūrė ko gero pačią pirmąją Lietuvoje pusiau privačią mokyklą, kurioje Foreli pradėjo savo pedagoginę karjerą. Tačiau sako, jog po keliarių metų jai teko išvykti į Ameriką. Viskas susiklostė gana keistai. Ir Foreli netgi stebėsi iki dabar, kad išvažiuoti už Atlanto jai pasisekė pakankamai lengvai. Aš neturėjau progos važiuoti iš viso į Ameriką, dėl to, kad buvo saugumas man uždraudęs, nes aš su užsieniečiais kalbėdavausi, tai man tenais toksai buvo štampas uždėtas. Ir atsirado kažkoks tai šventas žmogus tenais, kur su tėvas buvo susipažinęs ir jis man padėjo išvažiuoti. Aš nežinau, kuo jis vardu, bet dėl jo vardo jisai turėjo tenais aš tai nuvažiavau, kad truputį uždirbti tiem žmonėm, kuriems reikėjo išleisti mane. Tenais buvo toksai kažkoks susitarimas ir tais laikais tai buvo priimta. Na, bet tokiu būdu aš ir išvažiavau. Bet jūs išvažiavo dėl pinigų, ar ne? Ne. Ne. Man pinigai kažkaip, aš visą laiką niekada man taip ir nerūpėjo ir iki šios dienos kažkaip jie manęs taip ir netraukė. Aš išvažiavau dėl laisvės. Aš maniau, kad ten laisvė, ten galima vystytis, tobulėti, auginti vaikus ir taip toliau. Kažkokia buvo mano svajonė, kad ten aš surasiu laisvę. Suradot? Žinote, mano Akianė vieną kartą paklausė manęs, kokia mano buvo pati laimingiausia diena, be vaikų gimdymo. Ir aš pasakiau, kad aš išvažiavau į Ameriką. Tuo momentu, kai aš skridau lėktuvu, tai buvo mano pati laimingiausia diena. O pati nelaimingiausia, kad aš jau nusileidau. Ir aš niekada neprigyvau, aš buvau kaip tas bonsai medelis, prispaustas šaknų ir prispaustas akmenim ant šaknų. Ir aš niekada neprigyjau, tai buvo, aš pamilau Lietuvą per tiek metų taip smarkiai, vien tik dėl to, kad aš buvau tenais. Tai kartais žmogus turi pamilti labiau Lietuvą, savo gimtinę, būnant kaip ištremty. Tai aš jaučiausi, kad pas mane buvo tokia dalia kaip ištremtis, nes aš sakau, čia ir buvo mano toks savotiškas kryžius, savotiška rykštė gyvenimo. Apie meilę tėvynei Foreli prabilo neatsitiktinai. Kad ir pradėjusi kurti gyvenimą Amerikoje, ji tikina nesykio nesisakiusi minties grįžti į Lietuvą. Moters pasakojimą liudija ir tobulai išsaugota lietuvių kalba. Sklandžios mintis, neužsimiršusios net ir aplinkoje, kur nebuvo su kuo kalbėtis lietuviškai. Bet to Foreli ketinimai grįžti buvo ne tik tai ilgesys ir liūdesys, ji dėjo nemenkas pastangas. Kiekvienais metais aš tokius žygdarbius dariau, kad aš tik tai grįžčiau ir kažkas atsitikdavo. Arba aš buvau nėščia, arba gimdau, arba vaikai serga, arba vulkanas išsiveržia, ar pasas neateina laiku, ar kažkas, ar mes verslo darom,
arba visiškai beveik bankrotas vyksta. Žodžiu, viskas, va tai buvo pas mus buvo tikrai audringas gyvenimas, nebuvo ramaus. Ir vis kažkas įvyko ir patikėkite manim, visą laiką buvo tas lagaminėlis jau supakuotas. Ir net ir kai mano vyras, aš jau turėjau išvažiuoti po metų, jau viskas, aš jau išsiunčiau savo lažą dalį, sakau, viskas važiuoju, aš atsisveikinu su visu. Ir ligoninėje atsidūriu. Iš to streso, žinote, nualpau. Ir balsas ligoniniai, grįžk atgal į darbą. Man jau nereikia eiti į darbą, nes aš jau važiuoju į Lietuvą. Jau viskas, jau bus užsakyti bilietai, nuvažiuoju mano vyras tenais, būsimas. Aš pradedu kalbėti su juo, mane išmeta iš darbo iš karto, tada, kad aš kalbuosi ne su savo klientu. Ir jis mane pasikviečia į zoologijos sodą, pasiperša, mes iš karto apsivedam. Tai va iš karto. Va tokia buvo kaip coliukės tokia istorija, ne coliukės tos pelenės istorija, tokia labai greita ir aš turėjau pasirinkti Lietuvą arba mano vyras, bet jisai toksai buvo geras, toks žuvus. Nors atrodė, kad aš jį pažinojau visą gyvenimą ir mes taip ir išlikom, va tokie jukdariai, vaikai abudu, taip ir taip mes ir, kaip sakant, visą gyvenimą ir išlikom, va tokiais draugais. Dabar jo šeimoje 5 vaikai. Ir akivaizdu, kad Forelio gyvenimas nebuvo iš lengvųjų. Tačiau Amerika nebūtų Amerika, jei ten nesipildytų svajonės ir žmonės negalėtų savo likimų tvarkytis taip, kaip nori. Amerikoje Forelį toliau tęsė pedagogės darbą, bet lavino ne tik savus vaikus. Rezultatai neįtikėtini, o laimėjimai gniaužia kvapą. Jos auklėjimus vaikus pasaulis jau vadina wunderkindais, o jie nepaliauja keliauti po jį ir stebinti tūkstančių žmonių. Į pedagogiką sueina daugybė disciplinų - ir psichologija, ir antropologija, ir teologija, ir net kosmologija, vardija Forelį. Ir jei iš esmės analizuotumėt gyvensenos problemas, pamatytumėt, jog visi sunkumai prasideda vaikystėje, sako moteris, neabejojanti, kaip ugdyti mažuosius. Aš tikrai nesijaučiu, kad kažkoks tai specialus dalykas atėjo į mūsų šeimą. Nu, nėra to. Tikrai mes turime irgi savo kryžiukų savo šeimą. Aš nemanau tai. Gal sudėjau truputį daugiau tos sudėties. Mano vyras buvo labai palaikantis, labai geras. Ir aš turėjau laiko daugiau išklausyti vaikų, nes išklausimų nelygos. Nes galima išklausyti ir koreguoti, o galima išklausyti ir tai padaryti, kad vaikas pats tobulintųsi. Prakalbusi apie savo atžalas, Forelį kursto neįtikėtina nuostaba ir intriga. Kad ir kokią šalį jį lankytų, skeptikų nesutinka. Moteris atvirai pripažįsta, jog jos vaikų auklėjimo patirtis kitokia neįprasta. Aš pasakysiu, kad jeigu aš nebūčiau taip sirgus nėščia ir nebūčiau vėmus kiekvieną parą, kiekvieną minutę, visus 5 metus su visais 5 vaikais, aš tikriausiai turėčiau 30 vaikų. Bet gal ir gerai, kad tokie buvo mano sunkus nėštumai, nes aš tiesiog myliu tos vaikus ir aš tikrai turėjau juos, kartais turėdavom juos visiškai, kai būdom visiškai be nieko. Be jokių pinigų ir taip norėdasi dar vieną kūdikėlį, bet čia jau tokie mano dalis sunkus ta nėštumai ir kitos moteris tenais jiems viskas lengva, bet aš pagimdžiau visus pati viena namuose po vandeniu. Tai tik tai toksai mano tokia laimė, kad kažkaip viskas veikia gauti ir mes daugiau kaip prieraišiosios tėvystės palaikytojai, tai viską ir miegodavom su vaikais, ir nešiodavom juos, ir neleisdavom jiems per daug tai nusikūkčioti, žodžiu, kažkaip tai natūraliai. Ne pagal spoką auginat? Oi, ne. Ne taip tiesiog motiniškai, taip natūraliai, taip daugiau kaip primityvios gentys, iš ten panašiai auginam. Netrukus laidoje. Akienė Kramarik teigia savo namuose sulaukusi žmogaus Kristaus veidu. Aš žiūriu į viršų, aš po šitas kaip 6 pėdai vyras.